First of all, I want to congratulate my team. That was a tough game, a tough physical game from the very beginning. We had first half, we had problems, one-on-one situations. Simply, Juventus was just driving on us, kicking extra passes and eventually shooting layups. So I told my players at the halftime, if we fix one-on-one defense, we're going to succeed tonight and we will win the game. Third quarter, that was good effort defensively. We played aggressive one-on-one. We didn't shoot layups on us and eventually made the run and won the game. Awesome. Coach, from first game, what are your impressions? What are differences between Latvian league and Ukrainian league? Oh no, I haven't worked in Latvian league for a long time. Yeah, but I've seen it. Well, this year I can say that it will be a lot of a very competitive tournament. A lot of teams have good players in their roster, and from preseason results I can see that, you know, it will be tough championship. Also, got to give a credit to Juventus. They are a good team. Good players who know how to play. Today we were better. Na, įspūdis, ta prasme, geras, nes laimėjom varžybas, bet šiaip tik padengti dėl to, kad laimėjom varžybas, bet žaidėme tikrai, sakyčiau, taip nekaip. Labai daug turėjom bėdų gynyboje, nesutvarkėm, nes turėjom paskutinės draugiškas varžybas, labai gerai dirbom gynyboje. Ir šitose varžybose visai buvo tokia, nebuvo tos energijos, kuri turėtų būti pas mūsų komandai, nes esam solidesnė komanda, nei žaidėm šiandien. Labai daug sakė, buvo gynyboje klaidų vienas prieš vieną, ar ne? Tame buvo problema? Taip, tai čia viskas prasideda, visa gynyba visų komandų. Jeigu tu neapsidengsi vienas prieš vieną, tai nepadės jokios gynybos sistemos ir viskas. Taip, kad mes neapsidengėm vienas prieš vieną, jie verždavosi vidurį ir taip draskydavo mūsų gynybą. Gal jam buvo lengviau vienas prieš vieną apžaisti, nes gal dar nežinot varžovų stipriųjų pusių, negerai finalizavot? Ką reiškia, nežinau, visi lietuviai žaidžiam daugiausiai prieš lietuvius, čia N metų žaidžia vieni prieš kitus, visus visi puikiai žinom, tiesiog manau, kad čia buvo stoka koncentracijos ir kažkiek nusikimo. Ar pačiam užteko laiko, kad įsilieti komandą? Visada jo gali būti daugiau, aišku, bet kiek yra tiek, aš suprantu, kad daugiau nebus, tai aš tiesiog taip nusiteikiu, kad daugiau nebus ir stengiuosi duoti, kiek galiu, stengiuosi greičiau įeiti į komandą, kiek galiu ir viskas. Lengva persiorientuoti po rinktinės? Kažkaip man nebuvo sunku, kažkaip baigėsi rinktinė, aš greit viską, kaip sakant, mintis rinktinės nuvijau į šoną, nes buvo sezonas ant nosės ir žinau, kad čia nėra ką daugiau mąsyti apie praeitį. Tiesiog susikoncentravau naujam sezonui ir viskas, kaip sakant, visa koncentracija į naują klubą. Atvažiuoji Panevėžį po sezono, ar matai, kad čia kitaip, daugiau žmonių, smagiau? Na, mane Panevėžys nustebino ir džiaugiuosi, kad Lietuvoje atsirado tikrai solidi komanda, kuri auga kiekvieną dieną ir yra tikrai geram kelyje. Ir jeigu bus, kaip sakom, išlaikyti tie patys žmonės klube, manau, kad mes sieksim gerų rezultatų. Sveikinu pirmiausia Lietkabelį su pirmosios sezono pergale, gaila, kad tai yra prieš mus. Smagu būti šito sezono dalim, šitos atmosferos, tiek žmonių, tiek garbių svečių ir taip toliau. Ir tai tikrai didelė šventė padaryta, tiek Panevėžiui, tiek visam Lietuvos krepšiniui. O tiesiog apie rungtynės, tai viską pasako rezultatas, turbūt nereikia būti ekspertų ar gerai išmanyti krepšinį. Šiandien gynybos nebuvo pas abi komandas, labiau nubaudė už blogus sprendimus Lietkabelis mus, negu mes juos. Tai čia pagrindinis faktorius ir buvo. Šiaip ne vieno priekaišto neturiu dėl kovojimo, dėl užsivedimo, tikrai nesam skistablaudžiai ir išėjom į pirmas rungtynės. Prie tokio palaikymo Panevėžį neįsigandė ir mes neįsigasim. Toliau taip ir žaisim. Šiek tiek geriau gynybų. Aš jau klausimai. Nenustebino darolio žaidimas? Ne. Ta prasme,
iš individualiai žaidėjų, vadinkim tai, niekas nenustebino. Mes tam tikrų momentų gynėmės, kaip pasakyti. Ir vieną ir kitą gynybą bandėm ir vis, kaip Vatarvidas sakė, padarydam tų klaidų, kur turim padėti, nepadedam, kur nereikia, jokių būdų padėti, tarkim, nuo Ado Juškevičius. Mes padedam ir mus baudė, kaip sakiau. Abi komandos nesigynė, atvirai. Abi komandos žaidė daugiau polime negu gynybų. Bet mus nubaudė labiau. Gal treneri, čia modernus krepšinis, toks rezultatas už 90 gal? Būtų gerai, aš įsivaizduoju, kad gražus jis yra ir akį visiems, žino, treneriam tai nemanau, kad ten labai malonu prasileis 90. Tai vėlgi dinaminis tikrai, abidvi komandos žaidžia pakankamai greitai, tų, vadinkim, pigių švilpukų nebuvo daug, nebuvo tų stabdymų žaidimo, leido kietai kovoti, tai manau, kad tai pošia krepšinį, kaip sakau, gaila, kad mūsų atidarimo rungtynės mum nepavyko. Ir dar kartą sveikinu Panevėžį su pergale. Treneri vadovaujat naujai komandai, suburtai beveik nuo nulio ir pats trenerio štabas taip pat naujas, ką reagite šitos komandos lyderiais ir kaip šiandien jie pasirodė jūsų? Ne, neišskirinėsiu žaidėjai, niekada neišskirinėdavo anksčiau ir dabar. Mes esam komanda ir mes turim 12 žaidėjų, kurie visi gali padėti komandai. Ir aš net nebijoju, kad šiandien tie, kas, vadinkim, statistiškai mažiau įmetė taškus sekančiose rinktynėse, gali būti rezultatyviausi. Ant to mes ir lipdom komandą, kad jinai būtų komandiška, o ne vieno ar dviejų žmonių išreikštų komandą.